Labadiena visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai. Kartais atsibosta nuo tų receptų ir norisi pamatyti kažką įdomaus. Tai šiandien važiuojame į Sartų žirgų lenktynės Dusetų hipodrome. Jo labka tenai žiūrovus maitins mūsų kanalo bičiulis Darius iš Nemunaičio, kitaip vadinamas Kazanas ant ratų. Oras kol kas nekoks, lietutis lengvas. Čia jau visa kolona išsirikiavo, važiuojant į Sartų lenktynės. Važiuosime kolonoj. Atvykom į vietą, didžiulė mugė. O čia mūsų kanalo bičiulis, Darius. Sveikas, Dariau. Sveikas. Ką tu čia dabar verdi, papasakot? Plovą verdi. Plovą verdi? Jo. Vien dėl šito plovo verta čia atvažiuoti. Nes praeitais metais čempionate tas plovas buvo čempioniškas. Čia turėtų visą Lietuvą važiuoti pas Darių dėl plovo. O čia kolega Donatas. Uzbekas LT. Uzbekas LT. Leganai. Tiesiai iš Uzbekio. Dariau, kada pas tai bus plovas gatavas? Tai jau dabar, va, praktiškai, už kelių minučių. Žirgas traukia urdu, gal nujaučia jisai, kas suku link Sartų. O Sartų, Sartų, lakero. Kaip plovas? Labai skanus. Pakarba vyrėjom, nežinau kas gamino, bet labai geras. Kazanas ant ratų. Gamino praeitais metais Druskininkose užėmė tas plovas trečią vietą. Super, labai skanus, labai skanus. Brangio ir skanus. Labai. Чипас. Открой. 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 Nu, plojame, milės.
Tai štai, važiuojam iš Sartų tarptautinių žirgų lenktynių. Čia va, yra didžiulės pustys, dar į priekį vis važiuoja mašinos. Kas į priekį, kas namo. Dusetų miestelis tiek mašinų mato tik tai per šitą šventę. Šitos mašinos, kol atvažiuos į šventę, tai šventė jau bus ir pasibaigus. Nu, kas nebuvę yra Sartų lenktynėse, tikrai verta nuvažiuoti šitą šventę. Už 800 metrų sukite kairien. Pavalgėme skanaus Dariaus plovo. Labai didelė šventė, daug didelė mugė. Visiems rekomenduoju aplankyti bent kartą. Šią nuostabią šventę, kuri vyksta Dusetose, Dusetų hipodrome. Taigi, iki pasimatymo ir iki kito sekmadienio.